Ką čia darai, kur skrendi? Rankos šalą. Ir kas? Tai tiesiog, kai rankos šalą, tai paprasčiausiai būna sulėtėjusi kraujotaka galūnėse. Ir tokiu būdu, kai suku ranką, tai sukuriu centrifugos efektą ir šiltas kraujas, kuris yra kūne, tiesiog patenka į galūnės ir pirštai sušyla. Ir užtenka pasuk kokius 50 kartų ir viskas. Ir ranka šilta. Nice. Kokių triukų dar žinot? Dar žinau, kaip techniškai slysti, kaip kvėpuoti, kokią laikysiną daryti, ką daryti, kad slidės nepabėgtų ir rankos nevarktų. Aišku, dabar nepasakosi turbūt. Nu, dabar tiesiog sušalsiu, jeigu viską papasakosi per tai, tą laiką. O, galima išgirsti daugiau? Galima, aš dabar kaip tik kuriu online mokymo programą. Kur man čia rasti tos mokymus? Tai paprasta, tiesiog eiti mano profilį, ten rasti nuorodą ir tuomet visą informaciją bus tenais. Ačiū, išbandysiu, sėkmės. Gerai, dėkui. Iki.